Mes toliau kalbamės apie vakarykštį incidentą Baltarusijos oro erdvėje, priverstinį kompanijos Ryanair lėktuvo nutupdymą Minske ir sveikinuosi su aviacijos ekspertu Vidu Kaupeliu. Sveiki, pone Kaupeli. Labą dieną. Bet pradėkime nuo šiandienos aktualijų. Paaiškėjo, jog vyriausybė nusprendė į Lietuvą arba iš jos skrendantiems orlaiviams uždrausti skristi per Baltarusijos oro erdvę. Praktiški klausimai. Kiek prailgės jūsų skaičiavimais kelionė tuomet, tarkim, keleiviams iš tikėtina Lietuvos apskritai, nes svarbu turbūt iš kurio oro uosto skristų, ir kiek galėtų pabrangti? Čia viskas priklauso nuo krypties, kuriame bus skrendama. Kai kuriomis kryptimis ir tai Baltarusijos oro erdvė buvo kabinama labai nedaug, tai jeigu ten šiek tiek teks pasukti į šoną, tai tas efektas bus mažai juntamas. Kitais atvejais gali būti, kad labai didelių lankų reikės apskristi Baltarusijos teritoriją ir tas skrydis gali palgėti ir 10, ir 15, ir daugiau minučių. Ir kuro prasme tai yra apčiuopiami kaštai. Aišku, išdalinus dideliam keleivių skaičiui, ten sumos neturėtų būti ženklios, bet kažkiek tikėtina bilietai vien dėl šito gali pabrangti. Kurias kryptis turbūt tą pačią Ukrainą ar dar kažkokias labiausiai paveiktų? Na tai natūralu, kad Baltarusija yra į pietryčius nuo Lietuvos, tai visos tos kryptis, kur išskrendama arba grįžtama pietryčių kryptimi ir bus labiausiai paveiktos. Didesnį ar mažesnį lanką teks daryti išskrendant arba grįžtant į Lietuvą. Pone Kaupeli, grįžtant prie vakarykščių įvykių, šiandien Lietuvos pareigūnai tarsi patikslina informaciją, kad trys žmonės, be dviejų sulaikytų žinomų Baltarusijos opozicijos atstovų, neparskrido iš Atėnų į Vilnių. Jie taip ir liko Minske. Ar jums kaip aviacijos ekspertui tai kelia klausimų? Ar tikrai yra įmanoma, kad tai, tarkim, jeigu tai buvo Baltarusijos ar Rusijos piliečiai, jie sakė, mums čia patogiau, atiduokit mūsų bagažą, mes išlipame čia, nors tikrai taip neturėjo būti? Teoriškai žinoma, kad taip galėjo būti, bet visame šitame kontekste peršasi tokia teorija, kad visgi čia buvo suplanuota operacija ir tiksliai suplanuota operacija. Ir mano nuomonė yra didžiulė tikimybė, kad tie žmonės buvę orlaivyje, buvo Baltarusijos saugumo tarnybų pareigūnai, kurie turėjo vienokią ar kitokią misiją ar instruktažą elgtis tam tikrų atvejų. Kalbant apie protokolus, kaip turi elgtis lėktuvo įgula tokiuose situacijose, šiandien aiškėjo, jog sprendimą leisti Minske priėmė lėktuvo pagrindinis pilotas pasitarė su Ryanair kompanija. Ar tikrai tai yra realu, ar tam užtenka laiko, galų galia, ar tikrai tokiu metu yra skambinama, bandoma susisiekti su avia kompanija, o ne su dispečeriais ir taip toliau? Aš manau, šituo atveju reikėtų visgi palaukti labai konkrečių išvadų, labai konkrečios informacijos, kaip viskas vyko. Nes ta informacija egzistuoja, jinai niekur nedingo, galima pasikalbėti su pilotais, išgirsti jų liudijimą. Dabargi Baltarusijos oficiali spauda, internetiniai portalai, televizijos pradėjo labai dozuotai skleisti informaciją ir netgi nutekino radio ryšio pokalbius, bet jie tą padarė iškarpydami gabaliukais ir tik tai parodydami, kas jiems paranku. Reikėtų visą situaciją išnarstyti ir tada pavyktų suprasti, kaip tas vyko. Tiesą pasakius, aš esu labai skeptiškas dėl tos versijos, kad čia buvo savanoriškas Ryanair įgulos sprendimas, tuo labiau, kad Vilnius buvo jau daug arčiau tam apsisukimo taške negu Minskas. Vilnius buvo suplanuotas maršruto paskutinis taškas ir buvo labai mažai priežasčių, kodėl jie kažkokią švelnios rekomendacijos turėjo klausytis ir leistis ten, kur jie nebuvo suplanavę. Aš taip linkęs manyt, kad ta rekomendacija buvo tokio rimtesnio pobūdžio ir tas naikintuvas priartėjęs prie lėktuvo irgi nebuvo atsitiktinumas. Nenustepsiu, jeigu buvo rimtų grasinimų panaudoti ginklus, jeigu lėktuvas neapsisuks ir neskris į Minską. Pagal dabar turimus duomenis,
tarsi pranešta, kad lėktuve yra sprogstamasis įtaisas. Pagal tokią situaciją, ar šalys kelia naikintuvus, kai panašu, jog na, lėktuvo įgula, kapitonai tarsi bendradarbiauja? Na, jeigu mes turėtumėm tą tokią, sakykime, standartinę ypatingą situaciją aprašytą procedūrose ir protokoluose, jeigu kyla grėsmė dėl saugumo, dėl kažkokio terorizmo akto, yra įprasta ir natūralu, kad lėktuvas gali būti palydėtas iki ten ar paskirties oro uosto, ar atsarginio oro uosto. Va, bet šiuo atveju, mano galva, mes turim šiek tiek kitokį įvykį ir čia tos kalbos visos apie bombas, apie saugumo vardan nuleistą lėktuvą, tai yra viso labo dūmų uždanga ir na, toks bandymas iš Baltarusijos pusės ar tai laiko laimėti, ar tai savo vidiniai auditorijai kažkokią legendą sukurti. Vakar nemažai aviacijos ekspertų analizavo tą skrydžio trajektoriją ir pastebėjo, kad artėdamas link Vilniaus šis orlaivis skrido aukščiau negu įprastai, nes tuo metu jau rengėsi leistis ir mažina aukštį. Ką tai galėtų reikšti? Na taip, jeigu žiūrėti skrydžio profilį, tai tuo metu, kai lėktuvas apsisuko, jis jau turėjo būti pradėjęs žemėti, jis nežemėjo iki pat to taško, kai buvo priverstas, sakykime, apsisukti. Viena iš versijų gali būti, kad buvo tikslas priskristi Lietuvos oro erdvę, galbūt ten vyko kažkoks pokalbis su aviodispečeriais, su naikintuvo pilotais, gal kažkokios mini derybos buvo, ar aiškinimas situacijos, ką toliau daryti ir buvo bandoma pasiekti Lietuvos oro erdvę. Kitas paaiškinimas galėtų būti, kai jau pagal procedūras, kai jau esi perimamas, kai priartėjo naikintuvas ir duoda nurodymus, tu jau ten nebežemėji ir palaikai tą skrydžio aukštį, kuriame iki tol ir skridai. Tai čia galėtų būti kitas paaiškinimas. Peli ir paskutinis mano klausimas. Net jeigu Baltarusijos oro erdvė būtų visuotiškai Europos Sąjungoje, tarkim, paskelta neskraidimo zona, ar tai yra pakankamai skausmingas aviacinė prasme, politinė ir ekonominė prasme atsakas šaliai? Ar vis dėlto galėtų būti aviacijos srityje taip pat galbūt taiklesnių ir skausmingesnių galbūt sankcijų? Jeigu mes kalbam apie tokią sankciją, kad uždrauskim Europos Sąjungoje registruotiems orlaiviams naudotis Baltarusijos oro erdvę, tai visų pirma supraskime, kad šita sankcija turi dvejopą poveikį. Pirmas poveikis yra tas, kad taip Baltarusija kaip valstybė nebegalės susirinkti oro navigacinių mokesčių ir patirs tam tikrų nuostolių. Valstybės mastu tie nuostoliai, na, iš esmės yra niekiniai. Kita pusė yra ta, apie ką jau mes trumpai kalbėjom, kad orlaiviai turės apeidinėti Baltarusijos teritoriją, degins daugiau kūro, praleis daugiau laiko ore ir, kitaip tariant, patirs papildomų kaštų ir tie kaštai guls ant avialinijų pečių. Tai mano galva, ta sankcija būtų netgi labiau skausminga Europos Sąjungai, Europos Sąjungos vežėjams, negu Baltarusijoje. Dabar jau išgirdau nesenai kalbant apie tai, kad inicijuojami pokalbiai, jog būtų siūloma Baltarusijoje registruotiems